Šios pelės turi dizainą su daug skylių. Vištienos kotletas ir Kievo kotletas. Pasiemi sūrį, žygi, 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 žygi ir kepi buterbrodą savo. Jisai, tu iš ką, va, tą šivanu, sorry, man andeskė. Labas, su tavimi sveikinamės iš Spacebar erdvės. Šiandien yra ypatinga diena. Ypatinga dėl to, kad pildysime Ado prašymą. Ado prašymas buvo pažvelgti Cooler Master MM710 gaiminę pelę. MM710 ir MM711 nedaug kom skiriasi, todėl apie tai pakalbėsime video eigoje. O dabar nieko nelaukiam, išpakuojam MM710 ir varom. Figaro, figaro, figaro. Va. Jeigu darydami Razer Viper apžvalgą sakėm, kad ta pelė yra super light, tai šita super mega light, nes jis sveria tik tai 53 gramus, tai šita iš vis yra pukelis. Pelės dizainas yra vadinamasis korio dizainas, kai korpuse yra išpjaustytos šešiakampės skylės. Šios skylės ne tik neleidžia tavo delnui prakaituoti, bet ir gerokai sumažina pelės svorį. Pasiemi sūrį, žygi, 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 žygi ir kepi buterbrodą savo. Laidas yra 1,80 m ilgio, jis yra pintas, taip pat ant stalo paviršiuose labai lengvai vaikšto, tai jau tikrai ant kampų jūs nekliuvinėsite. Ir bling bling elementas, USB jungtis yra šiek tiek paauksuota, tai atrodysite su ja žiauriai posh. Ant pelės iš viso yra 6 mygtukai, o po pagrindiniais dešiniuoju ir kairiuoju yra pasislėpę labai kokybiški ir savo vardą užsitarnavę Cooler Master Omron jungikliai. Būtent šie jungikliai yra suprojektuoti taip, kad atlaikytų 20 milijonų paspaudimų arba 10 milijonų tavo reach quitų, kai nesiseka lošt ir būni rezultatų lentelės apačioje. Nors ši pelė yra simetriška, tačiau kairė rankiai šiek tiek turėtų nusivilti, todėl kad šoniniai mygtukai yra tik kairėje pusėje. Tai jeigu jūs esat kairė rankis, turėsit juos spaudinėti su 5. Todėl nors pelė yra simetriška, bet jinai labiau tinka dešinė rankiams. 16 000 DPI turintis sensorius, sensoriaus modelis čia. Šis sensorius užtikrina didelį greitį, tikslumą ir su juo tikrai neprašausite savo priešininkui galvą. Piu, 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 piu. Pelės apačioje yra čiuoštukai. Čiuoštukai realiai yra palengvinimas jūsų pelį čiužinėti per stalą. Jie yra balti, švelnus, smagus, todėl tikrai su jais varysite taip. O dabar esminiai skirtumai tarp MM710 ir 711. Tai kaip ir minėjau pradžioje, MM711 turi RGB, MM710 neturi. RGB yra pelės apačioje ir ratukė. Antras skirtumas, kadangi 711 turi RGB, ji yra 7 gramai sunkesnė. Na ir trečias skirtumas, RGB šviesos yra neuždyka, 711 modelis yra 15 eurų brangesnis negu 710. Na ir be abejo, jis rašė Cooler Master programinį įrangą, pelės mygtukus galite programuoti, keisti apšvietimus, kurti makro komandas ar kaip kitaip jas customizinti. Taigi apibendrinus, Cooler Master MM710 ar 711 yra tikrai patrauklios ir jūsų dėmesio vertos pelės. Jeigu norite super lengvos pelės, daug žaidžiate šaudyklių ir visą laiką norite varyti tik headshotais, rinkitės šias pelės ir tikrai nenusivilsite. Na ir savaime aišku, jeigu ant jūsų stalo yra žiauriai daug šviesyčių ir jūs norite tą tematiką tęsti, rinkite 711, o jeigu ne, 710 modelį. Jeigu norėtumėte šias pelės išbandyti gyvai, tai galite padaryti mūsų salone, kuris yra Vilniuje, Ogmios mieste. Taip pat šios pelės detalę ir pilną apžvalgą galite paskaityti mūsų Spacebar bloge, nuorodą įdėsime į descriptioną. Subscribinkit mūsų kanalą, spauskit tą skambalą, šėrinkit, laikinkit, pasidalinkit su savo močiute šio video. Taip pat susitinkam va šituose mūsų soc kanaluose. Šiam kartui tiek, iki kito pasimatymo.